Šitame video aš pristatysiu antrą lietuviškos medžiagos, kurią jums pateikiu dalį. Ir joje trumpai pristatomos yra trendo analizė, semivarogramos geriausio modelio pritaikymas bei krygingas. Pakartoju, kad šita informacija yra paimta iš SRI teorinės medžiagos, kurią galima rasti internete, tačiau aš ją tiesiog paėmiau, išverčiau ir pateikiu tokiu trumpu formatu. Nors anoje medžiagoje pačioje pabaigoje buvo kalbama apie erdvinės semivarogramos formavimą ir kaip ir turėtų būti tęsinys, vis dėlto šioje medžiagoje pradedama nuo duomenų trendo tvarkymo. Kodėl? Todėl, kad pagal etapus, kuriuos aš pristačiau anoje medžiagoje, ir jie yra smulkesni, dėl to jų yra daugiau negu virtualiuose kursuose minimi etapai, tai yra pas mus yra 5 etapai. Iš principo po pradinės erdvinių duomenų analizės, kurioje vykdoma ir išskirčių paieška, ir trendo analizė, tik tai tada vykdoma semivarogramų analizė. Taigi, duomenų trendas, kuo jis yra svarbus? Iš principo yra krygingai, kaip jau minėjau, įvairūs, skirtingi, priklausomai nuo to, su kokiais duomenimis mes dirbame. Vieni iš krygingų griežtai nereikalauja, kad duomenys būtų pasiskirstę pagal normalinį dėsnį, tačiau daugeliu krygingų atveju tas pasiskirstimas yra svarbus ir tai yra svarbu dažniausiai taikomų krygingų atveju, tai yra paprasto, ordinaraus ir universalaus krygingo atveju. Tas duomenų normalumas, jisai, primenu, yra tikrinamas, kai buvo analizuojama praėjusioje medžiagoje, histogramų ir įvairių grafikų bei statistikų pagalba. Ir jeigu mes pamatome, kad duomenys vis dėlto pas mus nėra pasiskirstę pagal normalinį dėsnį, tai yra rekomenduojama atlikti duomenų transformaciją. Apie ją buvo šiek tiek irgi minėta, kad yra galimos kelios duomenų transformacijos, tai yra box-cox ir sinus logaritmo transformacijos. Vėlgi šaunu tai, kad programinė įranga nereikalauja žinoti formulių, bet tik tai reikia suvokti, kad jeigu mes pareikalaujame, kad ArcGIS Pro programa atliktų duomenų transformaciją, tai mes ją turime taip pat taikyti, kada darome, jeigu mes pamatome, kad po duomenų transformacijos duomenys atrodo geriau, kad jie yra labiau panašus į normalinį dėsnį, tai atlikdami krygingo prognozę mes irgi turime tam tikroje opcijoje nurodyti, kad turi būti atliekama ta pati duomenų transformacija. Priešingų atvejų gaunasi, kad mes paprašome paprastus duomenys, reiškia, prognozuoti, kurie nėra pasiskirstę pagal normalinį dėsnį, kas yra negerai. Taip pat primenu, kad buvo minima, kad tam, kad krygingas pateiktų kuo tikslesnę prognozę, dar yra svarbi antros eilės stacionarumo prielaida. Tai yra, kad duomenys būtų stacionarūs, tai yra stacionarūs, kad jie neturėtų trendo. Taip, reiškia, kad o jeigu jisai yra, mes jį tą trendą turime išsiaiškinti, nes trendas gali būti įvairus, tai yra įvairaus laipsnio, ir mes jį turėtume iš principo pašalinti. Pašalinti kokiu būdu, tai yra, mes turėtume nurodyti krygingui, vėlgi, viskas yra daroma krygingo prognozės opcijose, kokio tipo trendą turėtų kompiuteris pašalinti arba integruoti į krygingo formulės, kad ta prognozė būtų jau atliekama atsižvelgiant į tas stacionarumo prielaidas. Šiuo atveju čia yra pateikta lentelė, kurioje yra pateikiami krygingo tipai: ordinarus, paprastas, universalus ir visi kiti. Pirmame stulpelėje, paskutinėme stulpelėje yra nurodyta, kokiu atveju šitas krygingas gali būti taikomas,
ar tai gali būti kažkoks tai trendas, ar negali būti. Taip, ir tame tarpe yra nurodytos dar papildomi stulpeliai, nes, pavyzdžiui, prie ties trendų yra kalbama, kad, tarkim, 2 laipsnio trendas, jeigu yra, mes galime taikyti ordinarų krigingą, bet tik tai jeigu, ir va toliau tas bal tai mes žiūrime į antrą stulpelį, jei iš tikrųjų tas yra pirmo laipsnio trendas, čia toks viens kitas šiek tiek prieštaraujantį informaciją, bet vis dėlto tas toks yra čia patikslinimas. Ir trečiame stulpelėje tai yra nurodyta, ar galima duomenų transformacija, tai yra, ar, ta prasme, kaip sakant, turi būti tie duomenys transformuojami, jeigu nėra pasiskirstimo pagal normalinį dėsnį. Tai yra vat tokia informacija. Ir šitą lentelę galima, aišku, vadovautis, kada mes išsianalizuojame duomenis ir išsianalizavus duomenis, jeigu išsiaiškiname, kad pas mus yra atitinkamai trendas, mes žiūrime, kokio laipsnio jis trendas, mes žiūrime tada, ką tokiu atveju mes, kokį krigingą galima taikyti, ir tame tarpe mes žiūrime, ar mes jeigu matome, kad duomenys nėra pasiskirstę pagal normalinį dėsnį, ar galime vykdyti kažkokias tai, ne tai, kad galime, ar transformacijos gali būti duomenų transformuoti duomenys naudojami to krigingo prognozėje. Kokiu principu vykdomas trendo pašalinimas? Nes iš principo, jeigu mes išsiaiškiname, kad pas mus yra duomenyse trendas, mes turime nustatyti, kokio laipsnio tai yra trendas, ir mes turime jį nurodyti krigingui, kad krigingas atlikdamas prognozę jį, taip, jeigu galima sakyti, pašalintų, tai yra duomenys nutrendintų. Čia yra primenama, kad praėjusioje medžiagoje buvo nurodyta, kad erdvinių duomenų modelį sudaro 2 komponentės. Pirmas komponentas tai yra, reiškia, pastovioji komponentė, arba tiksliau trendas. Taip, tas vidurkis, kuris yra pas mus dešinėje, tai arba tai turi būti iš tikrųjų pastovus duomenys, arba tai turėtų būti nutrendinti duomenys, kada mes nurodome trendo laipsnį. Ir antra komponentė tai yra atsitiktinės paklaidos, o tos atsitiktinės paklaidos šiuo atveju yra aprašomos, kaip aš primenu, arba semivariogramos, arba kovariacijos pagalba. Mes iš principo, jeigu išfiksuojame, kad pas mus duomenyse yra trendas, tai mes turime, pasikartoju, aiškiai žinoti, kuris trendas geriausiai aprašo mūsų duomenis, ir tą trendą nurodyti krigingo prognozės atveju. Tai yra, kada pasirenkama trendo funkcija, būtent tojose opcijose, neužmiršti nurodyti, kokio laipsnio trendą mes integruojame į krigingą, arba prašome, kad krigingas į jį atsižvelgstų, nutrendinant duomenis. Iš principo, kaip ten buvo lentelėje nurodyta, yra tam tikri krigingai, kurie gali būti taikomi tik tai, jeigu pas mus duomenyse trendo nėra. Tai, pavyzdžiui, vienas iš krigingų tai yra ordinarus, nes jo atveju teigiama, kad vidurkis yra pastovus ir jisai, nėra žinomas, bet jis yra pastovus. Tačiau, tarkim, jeigu mes norime taikyti universalų krigingą, tai universalaus krigingo atveju vidurkis, jisai nėra pastovus, jis yra aprašomas tam tikrą polinominę formulę. Ir čia ta polinominė formulė, jinai aprašo trendo laipsnį. Tai yra, ar tai 1 laipsnio trendas, ar tai yra 2 laipsnio trendas, ar tai 3 ir taip toliau. Iš tiesų, kada mes dirbame su realiais duomenimis, labai retai, kada pasitaiko 1 laipsnio trendas. 1 laipsnio trendas, jisai atrodo arba besileidžianti linija, arba kylanti linija, kada mes tiesiog pasidarom duomenų grafiką. Ne semivariogramą,
O duomenų grafiką, kai žiūrime, kaip jie išsidėstė, reiškias, pas mus grafike. Iš tikrųjų, tokių situacijų būna retai. Dažnai, jeigu tai yra ypač gamtiniai duomenys susiję su gamta, tai būna antro ar trečio laipsnio ar dar aukštesnio laipsnio trendas, bet vėlgi tai taip pat dar ir priklauso nuo mūsų teritorijos, kokioje teritorijoje mes turime duomenis. Jeigu tai yra pakankamai plati geografinė teritorija, tai kokie tai bebūtų duomenys, dažniausiai jie turi tam tikrus pokyčius, tendencijas, o tai jau vadinasi turi trendą. Ir kuo aukštesnis trendo laipsnis, tuo tos polinominė formulė geriau aprašo tą duomenų elgseną. Bet būna taip, kad studentai, reiškia, kaip mes analizuojam trendą, mes tiesiog duomenyse pabandom pritaikyti pagal tam tikroje funkcijoje, taip trendo analizės funkcijoje, mes bandom pritaikyti antro laipsnio trendą, ten, kiek pamenu, yra iš tikrųjų pirmas, antras, trečias, ten labai didelių aukštų laipsnių nėra nurodyta, trečio laipsnio trendą ir dažnai būna taip, kad antras ir trečias yra labai panašus, tai jeigu pas mus tokia situacija yra, mes būtinai turime išsirinkti žemesnio laipsnio trendą, tai yra toksai patarimas. Kodėl? Todėl, kad jeigu patiems reikėtų skaičiuoti tą trendą su formulėm, kad ir su Exceliu, mes aišku pasirinktume žemesnio laipsnio trendą. Pakartojame, mes kalbam tik tai apie situaciją, kai lyg tai yra antras tinka ir trečias laipsnis, todėl kad tai yra mažesnė formulė, mažiau komponentų joje, nes, pavyzdžiui, čia mes matome, reiškias, 3 komponentus, tačiau jeigu yra aukštesnio laipsnio, ten atsiranda dar 4 komponentai ir taip toliau. Taigi, pakartoju, pirmo laipsnio trendas tai yra arba linija, kuri leidžiasi, duomenų linija, arba kyla. Antro laipsnio trendas, kada duomenys sudaro tokį arba kalniuką, arba tokį, kaip pasakyti, dubens formą. Trečio laipsnio trendas pas mus jau bus atitinkamai bangos tokios atrodys kaip sinusoidė, kosinusoidė, o ketvirto, penkto, tai tos bangos jau jos yra labai vingiuotos ir tą vingiuotumą kaip tik ir aprašo aukštesnio laipsnio polinomai. Taigi mes iš principo, kada analizuojame duomenis, mes turėtume su histogramų ir kitų grafikų pagalba pasianalizuoti ne tik, ar duomenys yra pasiskirstę pagal normalinį dėsnį, pasianalizuoti, ar juose yra išskirčių. Jeigu mes matome, kad duomenys nėra pasiskirstę pagal normalinį dėsnį, bandome juos transformuoti, bet tame tarpe mes turime įsianalizuoti, ar duomenyse yra trendas, ar nėra. Jeigu yra trendas, kokio laipsnio trendas jis yra, ir neužmiršti tą trendą pašalinti, taikant tam tikrą krigingą. Toliau, atitinkamai, eina kalba apie tai, kad duomenyse gali būti klasteriai. Jeigu duomenys sudaro tam tikrus klasterius, tai tie klasteriai, tai kas yra klasteriai, tai yra tam tikros duomenų sankopos. Tose vietose mums reikėtų išsiaiškinti, kodėl tie klasteriai yra susidarę. Ir tas tankis duomenų iš karto jisai keičia prognozės tikslumą. Kuo tankiau išsidėstė duomenys toje dalyje, nereikėtų užmiršti, kad tose vietose bus ir tikslesnė prognozė, tame tarpe ten, kur yra didesni duomenų trūkiai, duomenų prognozė atitinkamai bus mažiau tiksli. Ir čia yra parodytas pavyzdys, kaip galima tą, reiškias, duomenų atranką, tai yra tankiai analizuoti histogramų pagalba ir tokių taškinių diagramų pagalba. Ir kuo skiriasi, ką reiškia būtent mėlyniai ir violetiniai, ar čia rūžavi, kaip čia pavadinti, duomenų stulpeliai. Nes mums būtų geriau, kad, reiškia, tas duomenų išsidėstymas būtų maždaug tolygus.
o ne būtų susikaupę vienoje kažkokioje tai vietoje. Tai atitinkamai svarbu, kada yra atliekama Krigino prognozė, todėl kad Krigingas, kada jis atlieka prognozę, jisai suteikia duomenims tam tikrą svorį ir tas svoris jis yra vis dėlto irgi paskiriamas priklausomai nuo to, koks yra tenais duomenų tankis. Apie tai čia eina ir kalba. Taip pat, kad žinoti duomenų tankį, yra taikoma Voronoj diagramos priemonė. Kai kuriais atvejais visą tai galima šitas priemonės rasti Geostatistical Analytics reiškias papildinėje, tik tai aš žiūriu, kad aš kai kur vienai pavadinu, kitur kitaip, tai čia atsiprašau, bet būtent tas primenu, kad kartu su Argis Pro programa, kada jūs ją įsidėgėte, buvo tam tikri papildiniai ir kada mes analizavome virtualius kursus, juose yra nurodyta, kad tą virtualų kursą mes galime analizuoti, čia buvo taip paskutiniuose dviejose, turint papildinius, tai yra Geostatistical ir Spatial, reiškias, Analyst, tos papildinius. Taigi, šitas duomenų sankaupos irgi analizuojamos tam, kad Krigingas vėliau, kada bus taikomos duomenų prognozijai, kad jisai pagal tas duomenų sankaupas ir parinktų tam tikrus duomenų svorius, nes tie svoriai parodo, ant kiek yra svarūs tie taškai, kuriuos mes turime tolimesnėje prognozėje tų taškų, kurių mes nežinome. Taip pat primenu, kad vienas iš pagrindinių erdvinės statistinės analizės etapų tai yra empirinės semivariogramos sudarimas, apie kurią buvo kalbėta šiek tiek praėjusioje medžiagoje, bet tame tarpe ir geriausios semivariogramos modelio pritaikymas. Tai šičia vat yra geostatistikos vedlio suformuotas grafikas ir jame yra 3 pavaizduotos situacijos. Tai yra tie taškiukai raudoni, jie iš principo nurodo paprastos empirinės semivariogramos, kuriuose duomenys nėra suskirstyti į grupės, tai yra į lagus, reiškias, vaizdas. Kitas grafikas, tai yra būtent tie pliusiukai, parodo empirinės semivariogramos vaizdą, kada jau taškų poros yra suskirstytos į grupės pagal jų atstumą, apie tai buvo kalbėta anoje medžiagoje. Ir jeigu mes atkreipsime dėmesį į būtent tuos pliusiukus, kaip jie elgėsi, tai mes matome, kad tie pliusiukai, reiškia, semivariogramos taškai, jie kyla ir tam tikrų momentų galima liktai pamatyti kažkokį tai nusistovėjimą. Nors čia, neturint patirties, tos nusistovėjimo gal ir sunku suvokti. Kodėl? Todėl, kad dažniausiai studentai galvoja, kad semivariogramos modelis tai yra grafikas, kurioje yra vientisa linija, jisai turi būti pritaikytas būtinai. Kodėl? Todėl, kad Krigingas turi žinoti kiekviename erdvės taške, o ne kažkokiuose tik tai, reiškia, pagal grupės suskirstytose taškuose. Semivariogramos elgsena, tai yra duomenų skirtumus, nes aš primenu, kad semivariograma parodo dispersiją tarp duomenų skirtumus, taip. Tai turi būti pritaikyta jau kreivė, taip, ir ta kreivė, jinai brėžiama ne nuo taško iki taško, o jinai brėžiama taip, kad būtų geriausiai atitinkanti visus taškus. Tai yra, jinai bando prisitaikyti prie visų taškų, gaunasi jinai taip kaip gyvatė varijuoja tarp taškų. Ir kadangi jinai taip varijuoja tarp taškų, tai vat ir gaunasi va toks jos vaizdas. Taigi čia mes turime, kaip sakant, semivariogramą 3:1 ir mes iš principo jau turime pritaikytą semivariogramos modelį. Semivariogramos modelių yra daug įvairių.
reiškias, eksponentinis, sferinis, Gauss ir taip toliau, jie skyrėsi savo išvaizdą, vienas greičiau kyla ir lėčiau reiškias, nusistovi, kitas grafikas, tai yra kreivė, jinai lėčiau kyla, bet greičiau nusistovi. Ir reiškias, tokiu būdu geriausiai prisitaiko prie vienokių ar kitokių taškų. Kaip prisitaiko, tam yra naudojamas svirtinis mažiausio kvadratų metodas. Ir jisai, tas svirtinis mažiausio kvadratų metodas ir, reiškias, padaro taip, kad ta kreivė žiūrėtų, kad jinai būtų, reiškias, prisitaikytų, prisiderintų, reiškias, kaip ta gyvatė, kaip minėjau, tarp tų taškų būtų brėžiama. Reiškias, tokiu būdu mes turime išrinkti geriausią modelį semivirogramos, kuris ir vizualiai, ir pagal klaidas, tai yra klaidos. Kas yra klaidos? Klaidos yra tos atstumas nuo semivirogramos pliusiukų iki kreivės, ir kuo tie atstumai yra trumpesni, to vadinasi kreivė geriau prisitaikė prie taškų. Reiškias, tos klaidos turėtų būti kuo mažesnis. Ir kai mes pritaikome, randame tą geriausią modelį semivirogramos, mes iš principo jau tada galime taikyti atitinkamą krigingą. Tai yra atlikti duomenų prognozę. Ir jau buvo minėta ne kartą, kad krigingų yra įvairių. Kiekvienas turi savo paskirtį. Pavyzdžiui, indikatorinis krigingas yra naudojamas tada, kada mes analizuojame, prognozuojame ne šiaip sau reikšmes, o mes prognozuojame, ar tos reikšmės, tarkim, yra didesnės už kažkokį tai slengsnį ar mažesnės. Čia, aiškiai, tik tai du tokie galimi variantai, tai yra indikatorinis krigingas. Ir būtent tas geostatistinis papildinys, geostatistinės analizės papildinys, jisai turi daug įrankių, kurie leidžia ir analizuoti ne tik, reiškias, semivirogramos parametrus, pritaikyti jai geriausią semivirogramos modelį, bet ir parinkti vėliau krigingo prognozės metu atitinkamą krigingą. Čia krigingo metodų skirtumai dalyje yra būtent aprašyti tos krigingo tipai aprašyti, kada kuris krigingas yra dažniau taikomas. Vėlgi primenama, kad erdviniai duomenys yra sudaryti iš dviejų komponentų. Ir va čia jau labiau paaiškinama, kada yra ordinarus krigingas taikomas, kada yra paprastas krigingas, kada yra universalus krigingas. Jūs čia mes matome, kad jau vidurkis yra aprašytas antro laipsnio polinomų, kur aukščiau buvo vidurkis aprašytas pirmo laipsnio polinomų atitinkamai. Tai reiškia, mes, atsiprašau, va čia pas mus buvo formulytė, tai reiškia, trendas antro ar pirmo laipsnio yra. Ir nurodyta te, ką minėjau, kad yra taikomas indikatorinis krigingas. Čia ne visi pas manęs yra aprašyti. Iš principo dažniausiai naudojami yra universalus indikatorinis, jeigu mes turime kelis duomenų šaltinius, tiksliau nesiprašau, ne šaltinius, o turime kelis kintamosius ir tie kintamieji vienas su kitu reiškias, yra priklausomi, tai tada dar naudojamas ir kokrigingas. O kiti reiškias, krigingio metodai, jau kad apie juos paskaityti, jūs galite pasinaudoję šitą nuorodą. Ir kada mes pasirenkam atitinkamą krigingą, kada mes jį pritaikome duomenims, duomenys yra prognozuojami, bet kas yra labai svarbu, aš jau tą esu ir kalbėjusi prieš tai esančioje medžiagoje, kad yra svarbu analizuoti prognozės tikslumą. Ir apie tai buvo kalbama kokiu būdu, tai gana logiškas yra metodas. Bet šitoje medžiagoje tame tarpe yra dar aprašyta, o kokios klaidos gali atsirasti mūsų duomenyse ir dėl kokių priežasčių. Taip, čia yra labai svarbus mūsų semivirogramos teisingas parinkimas ir paskaičiavimas.
Labai svarbu, reiškia, suvokti, kas yra grinuolis, dalinis slenkstis, ir atitinkamai išanalizuoti juos. Tai yra toksai įrankis kaip semivirogramos jautrumo įrankis, kuris leidžia išanalizuoti, ant kiek tiksliai pas mus semivirogramos modelis atitinka tuos mūsų duomenis. Ir apie tai rašoma gana trumpai, todėl kad iš principo tai daugiau daro kompiuteris ir čia ekspertinių žinių beveik mums nereikia, mums reikia tiesiog suvokti, kad tai yra vykdoma programoje. Ir aišku, kad vėlgi apie Krigino matricų sudarymą aš labai trumpai čia tik tai užsimenu. Kodėl? Todėl, kad vėlgi vartotojas, kada taiko Krigingą ar GIS programoje, jisai absoliučiai nemato, kas ten vyksta. Ir čia tik tai vėlgi turi būti tam bendram suvokimui, kad jeigu būtų taip, kad jūs negalite naudotis programa ir reikėtų visą tą prognozę atlikti arba ant popieriaus, ar to pačio Excelio pagalba, tai paskutinėme etape, Krigingo prognozės etape, yra formuojamos tokios didelės Krigingo matricos. Ir tos Krigingo matricos, jos yra skaičiuojamos su atitinkamai, yra integruojami svoriai taškų. Aš primenu, kad buvo šioje medžiagoje irgi kalbama, ant kiek svarus tas taškas, turimas taškas, naujo taško prognozijai. Žodžiu, visą tai daro kompiuteris, tai mus gelbėja, kad mes tikrai nematome šitų etapų, mes nematome šitų žingsnių, o jie iš tikrųjų pareikalauja labai daug kompiuterio resursų. Ir tik tai, kaip sakant, kompiuterio atsiradus kompiuterio dėka, mes galime visus tos veiksmus padaryti pakankamai greitai, nesigilindami į smulkmenas. Tai va tokia trumpa medžiaga. Aš atsiprašau, jeigu rasti kažkokių tų klaidų, nes aš pati matau jos. Čia grinulis yra, iš tikrųjų turėtų būti grinuolis. Stengiausi tiesiog, kad ta medžiaga nebūtų labai plati, kad jinai tiesiog galbūt kai kur jums įvestų aiškumo, bet jeigu nėra labai aišku, tai tikrai siūlau pasinaudoti tomis nuorodomis ir pasianalizuoti anglų kalba tą tam tikrą medžiagos dalį. Tai būtų visa medžiaga, kurią aš norėjau jums pristatyti trumpai. Tai tiek.